Restoranas Room Room. Paragausi negronio su romu. Turėtų būti skanu, aš manau, bet šitą skonis kitok, bet palyginsim. Žiūrėsim. Jau matau, mano negronis ruošimas su ledo kubu. Tai pažiūrėsim, kaip ruošia. Ten yra saldesnis šitas. Pakalbėsim apie negronį. Ką aš jums galiu pasakyti? Žymiai švelnesnis nei klasikinis. Tikrai tas romas davė tokį švelnumą. Man patiko. Užskaitau. Antras dabar jau žmoniškiau biškį suprato, kad man net lūpas nei yra kur įdėti per ledą, tai atnešiu didesnę taurę ir jau visai gerai. Šiandien mes kitame bare, tai yra Alchemikas, toks ganėtinai geras baras, nedidelis. Bet labai kamerinė aplinka tokia, va, matot, tik tai tiek žmonių tik telpa. Bet jisai labai gerai kotiruojamas. Mes žinom, kad šis geras iš negronio, bet vis tiek jie patikrinti ir įvertinti. Vis tik tai čia geriausias negronis. Klasika visiška. Man labai patys. Stiklinė neišikėjas. Iš karto pagerina įvaizdį. Ganėtinai didelė stiklinė. Ir to gėrimo gaunasi ne per mažai. Kaip prieš tai buvusiame bare. Viskas minimaliai. Papuošimas labai minimalus, bet taip ir turėtų būti. Kraštai ištirti tikrai. Mačiau, kaip gamino pagal klasikinį gaminimo metodą. Ant ledo išpilta, išmaišyta, perpilta ant kito ledo. Tur čia yra irgi kubas. Žodžiu, aukščiausias lygis, aukšti valaidas. Šiandien testuosim negronį Republic No. 4. Va. Iš karto pasakau, negronis 6,50, kažkokia nereali kaina. Tikiuosi, nebus baisiai blogas. Nes pigiau to nelabai mačiau šiuo metu Lietuvoje. Tai va, gavau savo negroniuką, kaip gamina nemačiau, tai kai nematai, tai vertin ne maksimaliu ir ne pačiu blogiausiu balu. Netrodo, kad su citrina ištrinti kraštai. Tarčiau, kad ne. Išvaizda nebloga. Stiklinė ūkiška tokia. Gan nemaža. Deja, ledukas ne kubas. Ir
tai yra prasčiausias mano gertas negronis. Iš tikrųjų, kadangi kaina 6,50, matyt neišlaikytas proporcijos, labai didelis skystalas. Šitas baras negronio gerime uždarytas man. Bet labai reikia, ką darysi. Žodžiu, labai labai prastas. Labai labai prastas. Čia negronio nesneikit. Net aš apakės koks prastas. Iš tikrųjų, dar nesu geręs prastesnį. Tik esu graikiai, esu geręs, kur vadino, negryto. Sakė, negryto, vis padarė kažkokį mirmalą. Tai čia panašus. Bet ir maistas išlikštus. Ne? Mano tai takos... O...